Labą dieną visiems. Programoje nebuvo parašyta taip, kaip jūs traktuojate, kad iš prezidentės pusės bus pasakyta. Ten netgi priešingai programoje aš matau suformuluotą klausimą. Ja, bet aš taip įsivaizduoju, kad kiekviena institucija, šiaip mano supratimą, kuris skiria atstovus į tarybą, kurie aukščiausias yra LRT valdymo organas, tai turėtų prisimti dalį atsakomybės. Tikriausiai ir rūpesčio to, ar ne, kaip sekasi LRT. Taip, taip. Tai aš manyčiau, kad labai gerai, kad mes patikslinome užduoti. Norėčiau tikrai pasidžiaugti, kad tokia yra puiki proga kalbėti apie strategiją ir visus čia sveikinu apie tai atėjusius ne tik, manau, išgirsti, bet taip pat aktyviai dalyvauti ją svarstant. Ir pirmiausia, atkreipiau dėmesį skaitydama strategiją į ne pačią strategiją, bet į vieną strategijoje cituojamą dokumentą. O tas dokumentas yra lietuvių kalbos ugdymo bendrojo lavinimo mokyklose 10-14 metų strategija. Šioje citatoje yra sakoma štai taip. Ji yra kaip citata išnašose pateikta pačioje strategijoje. Lietuvos valstybė iki šiol neturi kryptingos viešosios informacijos politikos, kuris stiprintų visuomenės tautinę ir pilietinę tapatybę, puoselėtų ir plėtotų lietuvybę kaip tokios tapatybės pamatą. Valstybės politika iki šiol nesusieja strateginių tautos egzistencijos, ypač svarbių modernios lietuvybės ir kūrybingos visuomenės ugdymo tikslų. Ir aš pasibraukiau žodžius modernios lietuvybės ir kūrybingos visuomenės ugdymo. Manyčiau, toje lietuvių kalbos strategijoje išreikšti siekiniai, turbūt mažai kas paneigtų, yra siekiniai, sakyčiau, horizontalūs, svarbus ir apima taip pat ir visuomenės informavimą ir visuomenės atspindi poreikį. Norėčiau pasidžiaugti strategiją ir pasakyti štai keletą tokių dalykų. Pastaraisiais metais niekas turbūt, arba kas galėtų paneigti, kad juntamos įvairių kitų šalių pastangos šiek tiek sumenkinti Lietuvos prestižą pačių gyventojų akise, patraukti Lietuvos gyventojus į kitų šalių informacinį ir kultūrinį lauką, žadinti sovietizmo nostalgiją, skatinti istorinius ginčius, sumažinti tautinių mažumų lojalumą Lietuvos valstybei, silpninti jų integraciją į Lietuvos visuomenę, skatinti Lietuvos gyventojų abejojimą kai kuriomis narystėmis, kur Lietuvos valstybė yra įstojusi. Taip pat kai kurios apraiškos yra kurstimo nesantaikos etniniais, religiniais, politiniais pagrindais, taip pat siekiai diskredituoti Lietuvą tarptautinėje arenoje, greunant jos kaip šio laikiškos patikimos lankščios valstybės įvaizdį. Jeigu to mes negalime paneigti, kad taip vyksta, tai pagalvokime, kokiais būdais tai galbūt vyksta. Tai tikėtina vyksta skleidžiant kai kurią dezinformaciją ne lietuvių kalba, o gal kartais ir lietuvių kalba leidžiamoje žiniasklaidoje. Kokie kiti būdai yra bandoma supriešinti Lietuvoje etinės mažumas, skatinant istorinius ginčius, nuolat diegiant kitą istorijos versiją per pseudo mokslinių tyrimų skelbimą, mokslininkų ir populiarių asmenų pokalbius, televizijos laidas, filmus. Yra žinomi atvejai, kada kitos valstybės finansuoja palankius joms mokslinius tyrimus ir netgi steigia atskiras institucijas Baltijos regiono neva tyrimams, ekonominiams, istoriniams ir visokiems kitokiems. Per Lietuvoje veikiančius ūkio subjektus ir kai kurias gerai finansuojamas organizacijas remia
informaciją, kad sudaryti visuomenėje nuomonę, pradedančią dominuoti, kad Lietuvos kultūra yra nepilnavertė, yra aukštoji kultūra, yra kuriama kažkur kitur. Ir taip toliau. Kodėlgi tai yra galima ir ar tai yra paveiku? Kiekviena šalis turi teisę imtis savo veiklos ir savo idėjų sklaidos būdų. Tačiau kiek ir kokios sėklos ir kur sudygsta yra kitas klausimas. Todėl manyčiau, kad kai kurie dalykai sudygsta ir iškraipo mūsų visų psichologinėje sąmonėje objektyvius, kiek tai yra įmanoma, dalykus, todėl kad yra iš tikrųjų orientuojamasi į atseit objektyvų būtent informavimą, tendencingai bandant pateikti interpretacijas. Taip pat kultūros lauko traktavimas ne visada atpažįstam, kad tai yra jis paveiktas galbūt ne tiek vidinių apmąstymų, kiek pamestų ar pakištų idėjų. Diegiama nuostata, kad kultūros sektorius, pavyzdžiui, yra išskirtinai korumpuotas. Mes dažnai ant šio kabliuko užkimbame. Taip pat yra sudaromos dėja prielaidos teikti, kad žiniasklaidos priemonės, kurios yra nuskurdusios krizės atveju ir dėl sumažėjusių reklamos biudžetų, yra nesunkiai prisitaikančios, darydamos tam tikrus kompromisus vykdyti užsakovo nurodymus. Žinoma, aš čia galbūt šiek tiek dramatizuodama ir sutirštindamas spalvas, kai ką sakau. Tačiau visa tai atskleidžia, kad ypatingai yra svarbu būtent visuomeniniam transliuotojui aiškiai atpažinti prioritetus. Ir jeigu man teko čia bandyti atsakyti į klausimą, kokiegi visuomenės poreikiai, tai aišku, sudėtingai tokį klausimą atsakyti, net ir sociologiniai tyrimai gali būti įvairiai interpretuojami. Tačiau aš manyčiau, kad strategija yra puikus dalykas tiek, kiek ji atliepia mūsų visų įsivaizdavimą, ko mes norėtume iš visuomeninio transliuotojo. Visuomenė tai nėra tam tikra abstrakcija, tai esu aš, jūs ir mes kiekvienas. Taigi, stiprinimas visuomenės pasitikėjimo, jeigu tai yra strategijoje, tai yra atliepiantis visuomenės norams, visuomenės įsivaizdavimui, kokio visuomeninio transliuotojo reikia. Čia tokį nedidelį ekskursą padarysiu į šalį, kiek informavo mus gerbiamas ponas Eurusevičius ir kiti vadovai Lietuvos radio ir televizijos. Įdomu tai, kad krizės metu, kokia tai būtų krizė, visada padidėja auditorija visuomeninio transliuotojo. Šį kart yra ypatingai radio auditorija padidėjusi. Reiškia, visuomenė atsigrėžia į visuomeninį transliuotoją. Ji juo pasitiki ir tikisi ten rasti atsakymus. Taigi toji misija ir toji strategija būtent ir turi, misija taip turi būti suvokta, kad žmonės ten ieško ir tikisi išgirsti kaip paaiškinimo tam visuomenės klyjui informacijai ir taip pat tikisi vis dėlto, kad kažkuo galima tikėti. Žinoma, pagrindiniai dalykai visuomenės yra susiję su valstybės, su savo jausena valstybėje. Niekas, žinoma, negali prašyti visuomeninio transliuotojo kažkokiam rožiniam spalvom viską piešti. Tačiau yra svarbu ugdyti kritinį mąstymą suvokėjo ir visuomeninis transliuotojas tokią misiją, žinoma, kaip vieną iš pagrindinių turėtų turėti. O taip pat svarbu Lietuvos kultūros patrauklumą propaguoti, pozityvios tapatybės ugdymas, pažintiniai projektai. Labai svarbu yra informacijos apie regionus skleidimas. Iš principo
tik visuomeninis transliuotojas ir kai kurie regioniniai transliuotojai tą daro. Svarbu yra Europos transliuotojų sukurtas laidas, kūrinius įsigyti ir transliuoti, o taip pat ne tik įsigyti ir transliuoti, bet taip pat skleisti kuo daugiau informacijos iš šiaurės vakarų krypties. Taipogi skatinti būtent tą patinimąsi su, sakykime, vėl tą pačią šiaurės ir vakarų kryptimi. Svarbios yra kokybiškos, patrauklios, turiningos, pramoginės laidos, radio laidos, skleidžiančios pozityvę, objektyvę, kritišką informaciją. Labai svarbu, ko labai trūksta į vaikus ir jaunimą orientuotos produkcijos, pažintinės, kultūrinės. Menkai Lietuvoje vyksta, bet būtina ir čia taip pat strategijoje galima tarp eilučių įskaityti, trūksta humanitarinių ir socialinių mokslinių tyrimų rezultatų populiarinimo. Yra puikių lituanistikos mokslo rezultatų, kurie dėja yra žinomi daugelis iš jų tik tai patiems tyrėjams, o tai vertėtų supažindinti su tais rezultatais plačią visuomenę, nes tai keltų jos pasididžiavimą savo valstybę. Ir žinoma, svarbiausias iš visų greičiausiai tai yra bandyti ugdyti medijų raštingumą, kritinį mąstymą ir ypatingai jaunimo auditorijoje. Taigi tiek, kiek atliepia strategija šiuos dalykus, yra labai sveikintina ir tikimės bus įgyvendinta. Ačiū.